Laura Liubinavičiūtė, be pavadinimo. Nurovė stogą. Visą gyvenimą žiūrėjau žmonės iš aukšto, iš 8 aukšto. O dabar sėdžiu ir žiūriu, kaip arbatos granulės nuduriuodamos leidžiasi dugnan. Ir aš žinau, kad tarp mano draugų nėra turinčio apgamą viršugalvį. Dar žinau, kad jie skaito poeziją, surašytą storose lapuose. O nuo jų kūnų širpsta vynas stikle. Ir būtinai taip pat žinau, kad būna gyvenime situacijų, kai šypsena nesutelpa jų žanduose. Per daug. Tvanku. Bet iš viso to neišeitų gera nuotrauka. O tau norėjosi parašyti apie to miesto asfaltą ir po juo įsiraizgusias medžių šaknis, kaip kraujagyslės ant pailsusių tavo tėvo rankų. Apie to miesto vaizdą pro tavo langą, kur pats miesto vidurys, paslaptingai tylus, kaip keistose italų filmuose, ir tik juodos dulkės ant palangės primena kažkur arti važinėjančius tramvajus. Apie to miesto ramybę, kurie tu vis dėlto parašė apie jį. Nors kažkur, už sienos, skambėjo akustinė gitara, kurios aidas atsimušėsi uždarą kiemo langus, įdėjo paranoją tavo ausyse. Ir tas apninkantis laikinumo jausmas, kai girdi apatiškai klausomą gatvės skudučio švilpimą, kai matai ant soliuko, po belapiais medžiais sėdinčius dučiuganus ir kukurūzų dribsnius, lėsiojančius balandžius. Kai uodi grindinio plyšiuose įstrigusių nuorkų kvapą, paskui vėl girdi ritmingai sieną su pirmu pavasario džiaugsmu daužomą kamuolį ir atklykiančius jam vaikų balsus. Šviečia vienišas reanimacijos langas. Spalvos, garsai, kvapai. Tame mieste tu jau nebegudu ir tu žinai, kad ir čia neužsilaikysi. O gaila, nes tą vasarą medžiai buvo be lapų ir tu gyvenai 8 aukšte. Antras asmuo. Laikas nieko nekeičia, o nuotraukos vėl nėra. Ir kartais man atrodo, kad gyvenu stebėdama. Kaip plyšio tarp dviejų vagonų šešėlis ilgina kelią, šokčiodamas per smilgų brizgynus. Ir norėjęs išmokti rašyti laiškus su pavadinimais, kad jeigu turinys išduotų, visa ko atspirtis ir pateisinimas būtų titulas. Kad ne taip skaudu būtų negauti atsakymo arba gauti neatsakymą. O šiaip tai patys gražiausi laiškai tie, kuriuose drėksta žodžiai, žliuksi žingsniai, sustingsta nuorašos, nuotraukos ir nuotraukos praranda galę ir galiausiai lieka 3 minutės mėlio laikrodį. 2 minutės įžangai dainos apie meilę, minutė pasakymui. O po to jau suprantu, kad jeigu tai būtų poezija, tai skambėtų nesentimentaliai. Galbūt netgi taip pat įprasti, kaip verpetas berniukščio viršugalvį. Garsas susimaišė su spalva. Kvapas sumišęs prieš garsą. Spalva sumaišėsi kvapą. Ir visame tame per užuolaidos tinklą trumparegiškam kryžiui įsiplikė mėno. Įtrinu nevigai paraudusius vokus ir užmiegu. Ir saulės laikrodis pritrūko smėlio.